Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, šią tiesioginę transliaciją per lrt.lt jums dovanoja Citadelė bankas. Sveiki atvykę į Telšius, į Telšių miesto areną, kur jau visai netrukus Citadelė rungtynių su Klaipėdos Neptūno marškinėliais. Praėjusį sezoną Šiauliuose rungtyniavo Mineikis, aukščiausioje šalies lygoje. Nacionalinė krepšinio lygoje taip pat dirbo ne vienerius metus, ten jau daug visko. Pradeda jis nevežio aptibėt ataką. Čia įsibėgėjo, buvo daug erdvių, daug laisvės ir tiesiog dvi tokios, sakykime, mentalinės klaidos, pražanga puolime ir dabar 3 sekundės užfiksuotos Donatas Sabeckis. Iš tai jį nepagavo gerai kamuolį Nojus Mineikis, lieka 3 sekundės. Bet visai nebloga proga čia dar suranda Donatas Sabeckis, jis netaiklus. Sabeckis nuo parkėto Mineikiui, Valunta, dar vienas Basket Delamo tritaškis. Tritaškius Basket Delamo. Ebo nuo parkėto, geras perdavimas Igno Vaitkaus, geras įkirtikas ir Lietuvos krepšinio lygos sezono pirmojo rato žaidėjų. Ui, čia gražus Ebo perdavimas. Sabeckis prieš Vaitkų. Pritraukia ir Fakrudino Maigafičių, ištampyto čia nevėžio aptibėt gynybą ir Amandas Urkis likęs laisvas. Arčiau krepšių progų net nelabai ir susikūrė šiandien. Mažiai kiečiai, na va, čia tų žodžių, kad sustojiboje nevėžės aptibėt. Valunta atmeta kamuolį Kolinsui, šis iš toli 3 taškai. Taip, finis tiek pusfinalį, tiek finalas. Kokit savo bilietų jau nuo rytojų. Tokį perdavimą atlieka Džirardui, šis į kampo Maingapičiui ir Fahrudinas. Pabandė atsimesti kamuolį, bet čia nuspėjo sumanimą nesunkiai varžovai. Matonas iš pokrepšio čia atsidaro savo taškus. Matonas suranda Sabeckį, šis kerta tarp dviejų varžovų. Gerai, sujudo kamuolys, labai solidi, mažiai jokiam basketėlą. Ir vienas dvitaškis. O čia Džozefas Džirardas, na pagaliau. Nebe tiek daug laiko lieka iki jo pabaigos, jau gruodžio pabaigoje. Ketvirtfinalį, jo čia Tadas Pocevičius. Iki pirmą kartą nuo trečio kėlinio pradžios. Amandas Urkis, 3 taškai, pakilęs nuo suolo. Dar ta situacija netragiška Mažeikių komandai. 3 pergalių skirtumas nuo 8 vietos. Bet jų nepelno. O kitoje aikštelės pusėje mažeikiečiai Valunta. Oh yeah. Užmynė ten tritaškio liniją Valunta. Iš tolimos distancijos prameta. Greitoje atakoje Basket Delamo. Domandas Urkis 2 taškai su pražanga. Ir čia. Na, čia yra ryštas, čia yra kova, čia yra užsidegimas. Nuo mažų dienų. Amitas Eba 3 taškai. Įsikeitimų bus žiūrint į komandos sudėtį. Čia Amitas Ebo, štai tokį tritaškį pataiko. Ir čia dar bandė prasižengti, čia jau taisyklių pažeisti nebepavyksta nei vienam iš Kėdainių krepšininkų ir Mažeikių. Basket Delamo triumfuoja ir čia susirinkė vietos gerbėjai jiems.